Sveiki visi, po truputėlį va renkasi žmonės. Šiandien vėl mes tęsime mūsų laidą. Gerai dabar internetas. Nori būti vedėjų, prašau. Sėdi ir vedi. Ir vedi, taip. Anksčiau esame nuo vaikystį žiūri į vedėjas. Televizorai galvoja, kaip faina, kaip būti vedėjų, kaip va čia kažkai išskirtiniai žmonės. O dabar sugalvoji pat savo laidą ir vedi. Ir iškart tapai sėkmingo, ne ir momentu. Jo, svarbiausia tinkama tema, kur žmonėms iš tikrųjų yra aktualu. Tai va, iš tikrųjų pakėliau tokią temą. Labai ilgai ją taip norėjau, nešiojau, brandinau, nes norisi kartais rėkti žmonėms ir ypatingai, kai dirbi su mokiniais ir pamatai, kaip keičiasi žmonės ir kokie jie yra ateinant į kursą, į pirmą dieną, pavyzdžiui, kursą. Kai yra užsidegusios akis, visos nori, tiesiog aistringai nusiteikia, tokie pilni tokios iniciatyvos, o paskui viskas kažkaip blėsta, kažkur jėgų jau neužtenka praktikai ir tu matai, kad tu 100% atsiduodi mokymams, o žmogus tiesiog paskui jį užsuka buitis, užsuka dar kažkas, darbai, kiti darbai, tiesiog žmogus gal nepasiskirsto savo darbus, nesusidėlioja teisingai. Ir tas rezultatas, kuris turėjo būti, kurio jisai tikėjasi, jisai kažkur nuplaukia. Tai vat labai labai iš tikrųjų gaila. Tai vienas dalykas, kodėl čia vat, prasidėjo vat, tokia mano mintis ir noras pasakyti ir savo mokiniams, ir šiaip žmonėms, kurie nori mokytis ir nori ir toliau kažką tai nebūtinai kirpėjau, o apskritai kažką pasiekti, kaip yra svarbu neprarasti to entuziazmo ir siekti iki galo. Aš nusiteikusi per visą pokalbį papasakot savo istoriją, kaip vat, nuo nulio iki dabar aš kaip aš sekiau, kaip aš pasiekiau. Va, bet aišku, pagrindinė mintis, ką noriu pasakyti, mes ir pakalbėsim apie tą iniciatyvą, bet pakalbėsim dar Nataliją. Mano toks supratimas yra, jeigu tu darai, jeigu tu pradedi kažkokią karjerą, jeigu tu nori dirbti ir tapti profesionalu, tu turi tapti meistru. Tu turi tapti, pasiekti meistriškumo lygio. Tokio lygio, kad galėtum perduoti savo patirtį kitiems žmonėms. Ir to nereikia bijoti. Visą laiką, bet kokiam darbe, bet kokiai profesijai, reikia siekti profesionalumo ir meistriškumo. Ir nebūti taip, kad aš, man ir taip gerai. Tada mes jau nieko negalim čia kalbėti. Jeigu taip gerai, tai čia jau kitas reikalas. Bet jeigu žmogus į kitur sėkmingus žiūri ir galvoja, o kaip tai padaryti, kaip jam taip pasisekė, kaip, bet pats nieko nedaro, tai jau... Reiškiasi blogai. Blogai. Reikia visų pirma žiūrėti save, ką tu šiandien dienai turi, ką tu pasiekiai ir aišku, ne visi nori būti viešumoje, aš iškart noriu pasakyti, pabrėžti tokį dalyką, ne visiems patinka būti tiesiog
laivę, ne, atvirauti su žmonėmis ir galbūt tikrai, ir aš 100% garantuoju, kad taip ir yra. Yra meistrų, kurie tiesiog savo profesiją, kaip tu ir pasakėjai, jau įgavo tą meistriškumo lygį, surinko savo nuostabius klientus. Ir aš galiu pasakyti, kad tokie žmonės irgi yra laimingi ir jie yra savo srities profai. Aš žinau tikrai kelius šimtus tokių žmonių, kurie savo profesiją yra pilnai viską įgyvendinę, bet tiesiog jie neturi būtent to noro ir galbūt mokėjimo perduoti žinios kitiems. Bet tai nereiškia, kad jie yra nesėkmingi. Tai yra irgi yra sėkmingo meistriškumo lygis, ne, kai yra pilna klientų, kai žmogus kaifuoja nuo savo darbo kiekvieną dieną ateidamas. Jisai nebūtinai turi turėti saloną galų gale, ne, arba jisai turi turėti jaukią darbo vietą, kur jam viskas patogu, viskas patinka. Ateina klientai, kurie jį myli, gerbia, ne, jie atveda dar klientus. Ir ta žmogus užsukta savo rate jau yra tam sėkmingu, jisai išeina kažkur save parodyti per seminarus, pasisemti patirties, pasisemti žinių iš kitų meistrų, ne, tie, kurie jau dėstytojai, sakykime, ne. Ir tuomet jisai irgi yra sėkmingas. Ir aš labai laiminga, kad mūsų profesijoje aš būtent turiu galimybę dalintis žiniomis, dalintis savo patirtimi su kitais ir ne tik Lietuvos meistrais. Tai vat, mano yra vat, būtent tokia sritis, aš visada nuo pat vaikystės norėjau dėstyti, visą laiką visus mokinau, žvėriukus, lėlytės. Ir, bet turėjau ir aktorinius sugebėjimus, nes lankiau teatro studijas ir galvojau, kaip aš galiu sujungti tos dalykus. Tai pasirodo, kirpėjų profesija yra atvedi kito kelio, kad būtent tu gali ir dėstyti, tu gali kasdieniniam darbe dirbti kaip meistras, ne su klientais, gauti irgi tam tikros patirties, kad galėtum dalintis toliau, atsiranda daug minčių įvairių. Ir va tokiu būdu tu ir aktorius, nes tu sėdi su Rima, ne jau, aktorinis įgyvėjimus nebijai, scenos baimės nėra, nėra dar kažkokios baimės, žodžiu, jiems nėra. Ir man patinka, kad būtent aš savo profesijoje galiu keisti savo amplua, tuomet aš tada visiškai nepavargstu nuo to, ką darau. Nu, aišku, reikia pradėti nuo to, kad darbas turi patikti, tai jau būtinai 100%. Tai jau, kur bedirbtų žmogus, vis tiek nu, turi būti tas noras eiti į darbą, ne taip, kad aš nenoriu, aišku, visiems būna tokių dienų, kai nu, tiesiog tokia pilka diena ir nesinori, bet šiaip taip pagrindė visą laiką, jeigu yra noras eiti į darbą, atsikelti ir tai tave motyvuoja, tai vat pirmas ženklas, kad tai yra teisingas kelias, ne? Kad tu neskaičiuoji pinigų, neskaičiuoji ten valandų, kada, kiek, aš atsimenu save kaip karjeros pradžioje, apskritai visos karjeros, kai pradėjau tik tai dirbti, ten po mokyklos, po studijų. Tai buvo vienas darbas, aš dirbau, ai, nu va, bandomasis baigėsi, o jau pusę metų praėjo, o jau ten metus dirbau. Ir tiesiog, nu, tu skaičiuoji, va, tiek aš... Karjeros. Čia dabar manęs klausė, va, kiek tu dirbi šitoj srity? Ir taip, o... Net nežinau, man atrodo visą gyvenimą. Net neskaičiuoji, nes, nu, ta diena... Aš kiek mes čia dirbam, Rima? Tu žinai, kiek mes dirbam šioje studijoje? Žinau, nu, birželio mėnesį. Nu, tai va, aš neskaičiau, man atrodo, kad mes visi čia dirbam visą gyvenimą. Net pamirštu, kad taip greitai eina laikas. Va, čia, va, nu, va, toks dalykas, kad va, svarbiausia, aišku, pradėti nuo to, kad reikia daryti tai, kas tau labiausia patinka, kas tik, iš tikrųjų yra prie širdies, ne tai, kad kiek aš uždirbsiu, nes, pavyzdžiui, dabar vat, būna, pas mane klausia tokius klausimus, ateina merginos mokintis grožio srities ir sako, o kiek galima uždirbti, o kiek, reiškia, kaip aš galėsiu paskui rasti klientus, žmogus pradeda ne nuo tų klausimų. Tiesą pasakęs, kai aš pradėjau dirbti, tai man atrodo ir Natalija, nebuvo tokios minties. Absoliučiai. Kiek aš uždirbsiu, nes aš pradėjau, aš turėjau nesėkmingos patirties kitose darbuose ir tas, kur aš galvoju apie pinigus, nieko prie gero neatnešė. Taip. Paskui, kai jau pradėjau kažką vat, galvoti, kas man teiks malonumą, ką aš tikrai galėsiu
su malonumu daryti, kažką gero žmonėms nešti, kažką naudingo, tai tada išsirutuliuoja savaime ir yra net ir, nežinau, ar lietuviškas posakis toksai yra, rusai sako, daryti dušuoj. Taip, yra, taip, čia yra įdėti savo dušę, įdėti savo širdies į darbą. Įdėti savo dušę, tai va, tas ir yra darbas, kuris tau labiausia patinka, kai tu įdėti dušę. Ir tai visi žmonės tada jaučia, tada tu nejauti konkurencijos ir tada atsiranda nu, toks magnetas, ne? Žmonės tiesiog nori pas tave ateiti, nes tu įdėti dušę. Tai jo. Pas tave tas pats, ne? Absoliučiai, jau tu laikyk. Iš tikrųjų, absoliučiai tas pats. Aš vadovaujuosi savo gyvenime ir savo, galbūt, šioje srityje ir profesijoje, ir aplamai per visą gyvenimą. Aš vadovaujuosi dviem dalykais. Pirmas, padaryk savo hobį darbų ir tau niekada neprireiks dirbti. O antra, jeigu tu gimi be sparnų, netrukdyk jiems augti. Netrukdyk jiems augti. Tad tikrai tos sparnus reikia išskleisti, reikia mokėti juos išsaugoti, reikia skraidyti ant tų sparnų, reikia visą laiką būti veiksme, negalima sėdėti. Aš niekada nepasakysiu, kad aš viską moku. Šiandien dieną mane paklaustų, tikrai yra dalykų, kurių aš nežinau ir kurių nemoku. Kurios moku ir puikiai žinau, kad jos moku ir galiu pagrįsti kiekvieną smulkmeną iš tos dalies. Aš tikrai būtent tokių dalykų ir mokinu šiandien dieną. Bet niekada nesustoju mokytis, niekada nesustoju tobulėti. Galbūt taip, tai yra ne Lietuvoje, tai yra už Lietuvos ribų. Ir daugelio meistrų mane supras, nes norisi įdomios patirties, bet man neįdomu tokie vienkartiniai žmonės, vienkartiniai instagraminiai žvaigždės, seminarai. Man įdomu patirtis tų žmonių, kurie irgi pasiekė daug ką savo gyvenime. Man įdomu tie žmonės, kurie irgi turi savo mokyklas didelės, ne pasaulinio lygio. Tie, kurie irgi turi kitokį mąstymą negu aš. Ne ta bla bla bla, apie kurį visi tas pats per tą patį šneką. Galima parinkti vieną meistrą ir pas jį pastoviai eiti. Nes jis visada turės tau ką pasakyti. Pavyzdžiui, visi žino, ir tai yra nepaslaptis, mano viena iš gerbiamiausių mokytojų, būtent koloristikos kirpimų, tai yra Natalija Rivanenko. Ir jis man pasakė, kad jeigu tu nori būti sėkminga kaip dėstytoja, tu turi užauginti minimum kaip 5 žmonės, pasidalinti su jumis patirtimi taip, kad jie galėtų mokinti patys kitų. Tai aš turiu tokių, jau 4. Man liko vienas paskutinis, kuris irgi galėtų nešti. Aš turiu Vytę Žiukienę, kurie nuostabiai dėstų touch technikos, kurie metus laiko, be jokių absoliučiai, nei aš jai mokėjau, nei jinai man, jinai važiavo absoliučiai iš kito miesto, kartą į savaitę, kad stovėti šalia, padėti man mano darbe, asistuoti ir žaukti iki tam tikro lygio. Ir jeigu paklausti Vytės, kodėl tu Vytė atvedi, jai patinka, jinai moka perduoti informaciją. Taip jinai naudoja mano informaciją, kurią aš jai suteikiau, bet jinai ir toliau tobulėja. Jinai atranda ir savo dalykų. Inga Bagdonaitė, nuostabus unikalus žmogus, kuris niekada nepraleidė nei vieno mano seminaro. Nuostabiai pati dėsto, mokina, dirba su kitų prekinių ženklų negu aš. Bet tik valio, tik pirmin, atstovauja Lietuvą, ne, pasauliniam konkurse. Tai yra Evaldas Valantėjus, kuris atėjo pas mane, galima sakyti, žalias, yra sėkmingas meistris, yra indolos treneris. Nu, sakau, vat, ir tokių žmonių yra labai daug. Tai vat, kad pasakyti, pradžiai visi tie žmonės turėjo vienintelį tikslą – padaryti kažko gero. Ir niekas iš jų negalvoja apie pinigus. Ne Evaldas, kuris yra šiandien dieną mūsų salono meistris, sėkmingas, ne, fainas žmogus, dirba LRT, dirba čia, dirba ten, pats mokina kitus. Ne. Nei Inga Bagdonaitė. Jie su meilė atiduoda savo tą darbą klientui, kad įtikti klientui, kad patiktų rezultatas. Jeigu dėsto, pasiruošia taip, kad patiktų. Ir tik tuomet tokie žmonės gali vadinti, aš sėkmingas. Bet ir tai jie taip net nesako. Aš galiu pasakyti, kad aš sėkminga moteris. Galbūt nesakysiu, kad dėstytoj, kirpė, aš sėkmingas žmogus tiesiog gyvenime. Aš turiu vaikus, aš turiu šeimą, kuri mane visuomet palaiko, aš turiu nuostabų kolektyvą. Ir aš tikiu, kad čia viskas man ateina iš visatos, ne, kad tikrai kokias mintis aš pati paleidžiu, kokia aš pati esu tiem žmonėm, savo klientam, savo gerbėjams, savo kolektyvui.
tą patį aš laukiu ir iš jų. Ir tikrai negali susirinkti aplink mane blogi žmonės, blogi mokiniai, bloga nuomonė ir taip toliau. Dėl to, kad aš pati esu nuoširdė, aš visą laiką sakau tiesiai, galbūt kažkas tam nepatinka tokie dalykai, bet aš visą laiką esu su visais atvira. Ir tai yra tiesiog iš mano širdies. Ir niekada aš negalvoju apie pinigus, apie kažkokią tiesiog sistemą, nauda. Kaip čia man kažkas nauda. Man nieko nereikia. Aš sakau, už finansus atsakinga Šarūnė, tai vat, visus klausimus jinai rūpinasi. Aš nežinau, nei kiek seminaras kainavo, nei kiek mes išleidėm, kiek, nieko nežinau. Aš ateinu dėstyti ir visiškai negalvoju. Buvo atvejis Rygoje, atvažiavau mokinti kolegos iš Rygos, turėjau seminarą apie blondinės. Atvažiavau be Šarūnės, nes jis turėjo pavaduoti mane salone. Ir aš jau pravedžiau seminarą, įteikiau diplomus ir tam žmonės sako, Natalija, kur mums sumokėti? Mes visą seminarą sėdėjom ir galvojom, kur sumokėti. Skup, turbūt šiandien man. Nes aš net nepagalvojau, nes man atrodo, kad ten pavėdimai su ar dar kažkas. Man nesvarbu. Aš ateinu dėstyti, aš atėdau absoliučiai visą save, ko reikia, ko trūksta. Viską absoliučiai, kad visiems būtų komfortiška, kad visi gautų tą žinią, dėl kurios atėjo. Bet labai svarbu, kad žmogus išsineštų tą žinią. Ne tiesiog nusifotografuotų su diplomu tą momentu, kad va, aš pabuvau, aš gavau, va čia dar man pliuso ženkliukas. Ne, čia ne viskas. Mes turim sistemą, aš manau, kad tu taip pat turi sistemą, kad mes duodam pagrindinius dalykus, dar su akcentais. Mūsų galvoje sukasi tūkstantis minčių, kurias mes norim perduoti. Bet tam tikro seminaro lygis, tikslas ir ta informacija, kurią mes turim pateikti, jinai riboja mūsų viską, ne ką mes žinom. Ir negalima persistengti, perduoti tą informaciją per nelyg kažkokią apsunkintą. Aš žiūriu pagal grupę, ne kokie jų norai. Reiškia, jeigu mes prie atveju nustatėm, kad nemoka nieks arba ten dalys iš jų vinioti folijas, mes padarysim akcentą ant tvarkingo darbo, ne ant tos folijos viniojimo, dar plius su kokiu produktu dirbti. Bet žmogus grįžęs būtinai turi atidirbti viską, ką aš duodu. Nes vienos, penkių dienų, keturių mėnesių, kokia tai bebūtų programa, priklauso nuo meistrų to lygio, kuriems mes norim perduoti informaciją, jis turi būti akimirksniu atidirbta. Ir tai yra svarbiau už 100 diplomų pasaulyje, kurį jūs nesurinktumėt. Ir tada jūs galėsit sakyti, kad viskas, aš šitą techniką išmokau, mano klientai laimingi, va dabar aš uždirbu iš šios technikos, vau, kaip man pasisekė. O jeigu žmogus tiesiog eina, kad išleisti tos pinigus į mokymus, nu, graudu, nes nesupratau tada dėl ko, ne? Jo, iš tikrųjų, būtent dėl šito klausimo buvo ir iniciatyva organizuoti šitą pokalbį, nes iš tikrųjų ir Natalija ir aš labai daug vis tiek turim studenčių, klienčių, ne klienčių, žodžiu, mokinių. Taip, ir iš tikrųjų aš perginu, Natalija irgi labai perginu, aš, pavyzdžiui, prieš seminarą aš visą laiką pasakau tą patį dalyką. Kad seminaras, koks jisai bebūtų, vienos dienos, trijų dienų, kiek mes čia ilgai užtruksim, nesvarbu, taip. Jisai labai greitai, va taip praveikia. Ir ant tiek daug sukoncentruota informacija, ant tiek atfiltruota per tiek praktikos metų, kiek mes turim, mes tiesiog įdedam tą bagažą kitam žmogui, bet jisai ne kiekvienas sugeba va taip instaliuoti savo tą failą, kurį mes perduodam. Būtinai reikia fiziškai tai padaryti, kad pavyktų. Ir kai kurie ateina su lūkesčiais, kad va, aš čia pabūsiu seminare ir aš jau mokėsiu. Taip nebus ir nebūna niekada, nes nu, taip neįmanoma. Įsivaizduokite, jūs atėjote į sporto salę, jums duoda sporto programą, jūs jau žinote, kaip sportuoti ir jūs iš karto jau sportininkas, iš karto paliknėjote ir toks jau to pat momentu. Neįmanoma, būtinai reikalingas darbas ir aš visą laiką sakau, visą laiką reikia atidirbti už jūsų meistrus, kuris jums perdavė žinias, mūsų tikslas yra perduoti žinias, parodyti, kaip tai yra daroma. Jūsų tikslas yra paklausti, jeigu jūs nesuprantate, dar patiksinti, nes mes neskaitom minčių, negalim pasakyti, aha, šitas suprato, šitas nesuprato. Nu, aš matau, kad stengiasi daro, bet ne visą laiką pastebė, reikia pasakyti. Ir antras dalykas, atidirbimas, tai yra nu, toks būtinas dalykas, nes nu, be to negalima. Kartais mergaitėms net ir pasakau, kuriom dar neužtenka atidirbimo, sakau, dar trečias žingsnis, ką reikia prakalbėjimas pasakyti. Nu, čia yra psichologiškai, taip yra
organizmas sukurtas, tiesiog mes negalim iš karto perimti kitą informaciją, kitą patirtį ir ant savęs uždėti. Ne, mes turim ten rankovę įkišti, ten dar kažką, mes turim pamatuoti fiziškai, kad taip įvyktų. Japonai turi labai gerą patarlį šitoje situacijoje. Kai ateina pas mane mokymus, aš visuomet ją kartuoju, kad jeigu žmogus tik tai sėdė ir mato, mato, nerašo to momentu, neužfiksuoja informaciją akimis, tik tai žiūri, kaip, pavyzdžiui, dirba negražiai žmogus, kolega, dėstytojas ir taip toliau. Jisai pasisavina tik tai 30% informacijos. Jeigu jisai mato ir rašo to momentu, tai jisai pasisavina jau 50% informacijos. Jeigu jisai rašo, mato ir tada dar atidirba 75 ir 98% informacijos, 100 vis tiek iš vieno seminaro negalima pasiimti, jeigu jūs visuomet skaitot, rašot dar, ne, dar perrašinėt savo sąsiuvinius, dirbat, atidirbat tą techniką, bet pasakojat kitiems. Ir tas kitas tai nebūtinai turi būti jūsų kolega, kuriuos jums paslapčiai neturite išduoti. Bet prakalbėti, vyrui papasakoti, kur buvau, ką supratau, va, tiek idėjų turiu, ne, tiek naujienų va, išgirdau. Galbūt jam neįdomu, bet jeigu jisai palaiko ryšį, nes mano vyras dirba kitoje absoliučiai srity, kurie man yra svetima, bet apie miškus, ten ne pradė kalbėti, aš įdėmiai klausau, žmogui reikia ir kalbėti, jam reikia pateikti informaciją man. O man reikia pateikti informaciją jam, apie studentus, apie kaip aš praleidau fainai laiką, kokie buvo klientai, kokie buvo problemos ten ant plaukų, kaip aš išgirdau galvą ir žodžiu. Ir nes mes palaikom vienas kitą ir taip egzistuoja šeima, ne, visi kartu ir vaikai girdi ir visi tą patį. Čia yra normalu išsikalbėti, papasakoti ir tada viskas bus 99% garantuoto link sėkmingo meistro. Nu va, o šitas dalykas, vat, apie tiesiog, nežinau, aš naktim nevėgau, galvojau, nu kaip čia visiems pasakyti, kad nu reikia to atidirbimo, kad čia jisai būtinas, nu, kodėl jos nesupranta, kodėl jos nedaro, tikisi kažkokių stebuklų rezultatų, būtinai, va šitas dalykas. Aš iš tikrųjų iš savo patirties galiu pasakyti, kiek kaip aš dirbau, tada dar nebuvo šukosinų jokių mokymų, bet aš norėjau išmokti. Ir vat aš dabar atseku save ir pasižiūriu, dabar pradėjau dar kitus mokslus ir aš pasižiūriu, ant kiek pas mane yra celių strimlionas. Nu, tikslingai priimti informaciją, toksai su tikslu, ne? Ryštingumas, jo. Galbūt, tiesiog siekti tikslo. Jo. Visais įmanomais būdais. Ir pas mane nėra 24 valandų tada per parą. Tada pas mane nėra kažkokių ten punktų, ką aš turiu per dieną padaryti. Pas mane nėra. Jeigu aš turiu, pavyzdžiui, tikslą išmokti, tai man į pirmą vietą išsipina tada tas tikslas ir man atsiranda laiko. Aš galiu atsikelti 5 ryto, aš galiu eiti miegoti 2 valandą nakties, bet aš užbaigsiu. Aš padarysiu, aš pasieksiu tikslą. Aš turė, vat, aš pradėjau dirbti, ne padirbti, o tiesiog vat, su šukuosinu užsikabinau. Aš turėjau manikeno galvą ir aš ištisai ją šukuodavau. Kol aš nepadarydavau šukuosinas, kurias aš noriu, aš žiūrėjau YouTube visokius video, tengi nebuvo išaiškinimų. Kol aš jos nepadarydavau, aš nenusiramindavau. Aš galėjau naktį atsikelti, ten vakare, nežinau, vat, mes kartu su vaikais, kai sako, kad vaikai maži, taip, maži vaikai, patikėkit, maži vaikai, aš turiu 3 vaikus, turiu 2 išsilavinimus, su magistro laipsnį ir visus diplomus, aš nežinau, kiek aš turiu diplomų, tai mano giminė visa iš vyro pusės ir mano pusės tiek bendrai visi neturi. Ir tai aš pasiekiau su vaikais. Vaikai tikrai netrūkdo, tikrai. Čia jau... O mano šeima yra tiesiog nustatymas, kad visi turi gyti aukštą išsilavinimą ir visi jį turi. Ir sesė turi mano 2 išsilavinimus, brolis ten dar, mama gydyta, žodžiu, visi turi. Ir aš irgi to momentu iš šeimos, ne, to noro gavau. Pradirbau, gavau teisininkės diplomą, bet nu, ne kažką, aš supratau, kad tai yra ne mano sritis, aš visgi gimiau mergaitį, norėjau kažko tokio kurti, žinai, kažką daryti. Ir užsiėmiau suknelių noma vestuvinių. Tada atsirado šukuosinas, va dar aš pradėjau jos daryti, pirkdavau knygos, atidirbau, kaip tu ir sakai, ant manikeno galvų daug kartų tam, kad galėčiau jau žmogui padaryti.
tada dariau tiesiog kaip priedas dovanų nuotakai, ne, kad pačiai savo pasižiūrėti ir jos grįždavo jos draugės, mamos, ten dar kažkas, kad padaryčiau tai asistentėm už pinigus ir aišku, tada nežinai kaip imti, ne, kaip bet čia. Bet mes neturėjom kažkokio pavyzdžio, ne? Ne, absoliučiai. Dabar tai vat, yra labai didelė ten paklausa, tokių vis tiek, mes žiūrim ten vienas kitaip, aha, čia vat norisi kaip jinai. Tada mes neturėjom tokio pavyzdžio ir buvo iš vidaus toks noras pasiekti tikslą, sužinoti maksimaliai, padaryti kažką išskirtinio, va tas, va tas širdies turėtų būti. Tai va visą laiką reikia atsiriboti, man atrodo, va, nuo tokių stereotipinių mąstymų, kad ką pagalvos kiti, ne, aš visą laiką tai sakau, kad tai kiti, kiek ką norite, tegul galvoja, ne, kiek aš ten uždirbsiu. Paskui jokių neturėtų būti, kad aš negaliu. Aš, pavyzdžiui, savo mergaitėm, mokinėms iš karto sakau, jeigu mes ilgasis kursas, aš sakau per 3 dienas, kad aš negirdėčiau tokias frazės, kad aš negaliu, mano kreivos rankos, ne iš tos vietos auga, sakau, tada mes negalėsim bendrauti, nes iš tikrųjų, jeigu savyje žmogus save tramdo ir pats save kompresuoja, tai čia yra sunkiausia, iš tikrųjų, su tokiu žmogum rasti bendrą kalbą. Tai tada, kai jos žino šitą dalyką, kai jos žino, kad aš tokių dalykų nepriimu, tai jos pagauna iš karto savo tas neigiamas mintis, pagauna savo tokius, nežinau, kaip čia, tokius nusistatymus. Jie reguoja save, jie tiesiog viduje savo nusistato tam tikrą rybą. Jo. Ir aš sakau, kad meška, kai jie priėmė į cirką mažytį, jinai irgi nežinojo, kad jinai mokės važinėti dviračiu. Ir mes esam žmonės, mes esam unikalūs. Sakau, jeigu jūs netikit žmonių galimybėmis, nueikite į cirką, pasižiūrėkit, ką išdirbinėjo gimnastai, ką išdirbinėjo tie akrobatai, ekvilibristai, tie, kurie žongliruoja ir panašiai. Ir aš suprantu, kad aš lygiai taip pat gimiau tuo pačiu žmogumi, aš turiu tas pačias 2 rankos, 2 kojas, aš turiu tą pačią galvą. Tiesiog, jeigu blaškosi mintis, tikslai, tu nežinai, tu nori būti koloristu, galbūt kirpti, galbūt šukuosinus daryti, galbūt tą, aš manau, kad visą laiką verta pasirinkti tam vieną kryptį, kur tu labai gerai tobulėsi, bet ir nepamiršti, kad tu gali būti prie to paties šukuosinio meistro, ne? Ir kirpti prie to paties priedų, kaip sakyti, ne? Nebijoti, eiti bandyti, tikrai atidirbti galima ant klientų. Aš nežinau, kodėl šiandien dieną atsirado ta baimė klientui pasiūlyti kažką naujo. Mano klientai visą laiką išdrįsta, nes žinot ką, didžiausia turbūt priežastis, kai iš meistro išeina jo klientas, tai yra pripratimas prie to paties. Mano meistras man nepasiūlo nieko naujo. O aš visuomet buvau meistru, kuris visuomet ką nors naujo pasiūlo. Blondinė, nori rožinių galų, padaro. Aš žinau, kaip jos galima gražiai, netraumuojant, nuimti, ne? Nori kažkokią ten ekstra pakeitimą. Darom. Mes moteris mėgstam keistis. Prisiminkit, kiek jūs moteris keičiatės per 10 paskutinių metų, kiek kartų. Ir pasiūlykit savo klientų, žiūrėk, šiandien atėjau va įkvėpta ten naujos šukosimas, padarom šiandien va šitai. Jis sužinojo apie tokį dažymą, kad tai yra tendencingai, kad tai yra madinga, Amerikoje ten užkariavo. Visos moteris supras, ar jos tikrai nori tų pokyčių, nori būti, o jūs tuo pačiu ir atidirbate, ne? O jūs tuo pačiu dar ir pinigus jums sumokės. Jeigu žinot, kad jums dar ne, dar nežinot, kaip čia išeis, pasiimkit nemokamą modelį. Galima dirbti tą pačią šukoseną. Kokia nelaiminga klientė bus, jeigu jūs šeštadienį dirbat, sakykime, iki 2, nuo 2 iki 4 pakveisit modelį su šukavimui. Šiandien dieną karantino metu tai yra tobulas pasiūlymas, moterims nėra ką veikti. Jie su mielu noru atbėgs, padarys tą šukoseną, dar batpinigių, manau, paliks, ne, ir išbėgs laimingos. O jūs atidirbsit ir savo padarysit, nuimsit nuo savęs tarybą, kad aš nemoku, čia aš man neišeino, laimingas klientams, jums nurodo kelią, kad viskas išeina, viskas gaunasi, viskas yra puiku ir nuostabu. Panerimo? Taip, svarbiausia, kad neturėti viduje tokių baimės blokų, nepasitikėjimo savimi, nes aišku, vat, tas yra labiausia pakiša koja. Tikėti, kad nu, jeigu nepasitikėjimo jo gali būti visą laiką, bet nu, čia yra žmoniškai, čia yra psichologiškai taip yra, bet
reikia bandyti, reikia patraputėlį bent pusę žingsnio. Aš sakau, mano, aš tobulėjau dabar du žingsniai į priekį, vienas atgal. Aš taip jaučiu savo tokią tendenciją. Bet, aš tik į priekį, jokių atgal. Ne, čia kitoj srityje. Čia kitoj srityje. Jokių atgal. Ne, čia pas mane dar yra. Atgal kelių nėra, šansų nėra. Čia, ten. Galima, ne? Jo, galima. Ten galima. Gerai. Va, tai ten sunkiau. Ten sunkiau. Nu, va, nu, apskritai, bet tokia tendencija gali būti. Vis tiek eina į priekį. Gerai. Jeigu paimti vidurkį, vis tiek eina į priekį. Vienas žingsnis vis tiek priekyje, ne? Aš niekada nepasiduodu. Mane gali iš tikrųjų ir labai norėti mane sustabdyti. Bet niekas nesustabdys. Mane kaip tik niekas nesustabdo, nes aš turiu tokią užkurtą variklį ir kol plaka mano širdis, kol aš gyvenu šioje žemėje, reiškia, aš kažkam tai reikalinga. Reikalinga tam, kad galiu padaryti daug daugiau, negu šiandien dieną turiu. Ir visiškai mano mintise niekada nėra tikslo pinigas. Niekada. Jis tiesiog savaime ateina, jeigu... Aš, aišku, skaičiuoju dabar, nes vedu pati salono buhalteriją, apskaičiuoju tai ta, bet aš dirbu daugiau dėl malonumo savo, dėl malonumo savo klientų, dėl malonumo savo studentams. Aš matau, kaip jie auga, kaip dega jų akis, kaip jie pradeda rodyti gražius darbus. Ir aš suprantu, kad mažą dalelę čia esu ir aš, ne, prisidėjau ir aš labai dėkingas savo mokiniams už tai, kad jie dalinasi, už tai, kad jie ateina, už tai, kad jie palaiko ryšį su manimi. Turbūt nėra nei vieno studento pas mane, su kuriuo aš nebendrauju, su kuriuo aš neprisimenu, kuris nepasisveikina. Nu, tikrai tokių nėra. Yra daugkartinis ryšys ir ilgalaikis ryšys su visais, kurie lanko mano seminarus, kurie tiesiog ateina, ir klientai, ir tie žmonės, su kuriais mes bendraujame. Ir matau, kad yra situacijų, kad yra žmonių, kurie suprato mano mintį, kad aš ir toliau galiu padėti. Mes nesibaigėm tą draugystę ties seminaro, ne, ir viskas, ir aš neduodu. Žinogi visi puikiai, kad aš visą laiką padedu, kad aš visą laiką parašau ir formulę. Ir sudėtingus momentus galima tarti telefonu, man pasiskambina mergaitė iš viso pasaulio ir tikrai pašnekam, ir Londonas skambina, ten atsitiko bėda, ir parašo žinutės, ir tikrai galim bendrauti. Tam sukūrėm daug visokių būdų, ne, tai yra ir WhatsApp'as, ir Facebook'as, Messenger'is, galim daryti live'us, kiek su Rima, tiek aš viena, tiek Rima be manęs apie savo mokymus, mokslus, ne, gali pratesti tos temos, kad kaip padėti jums. Tai aš tikrai galiu pasakyti dar kartą, pažymėti, kad pabrėžti, kad neužsiribokite, jeigu kažkas nesigauna, tai nereiškia, kad jūsų rankos kreivos, galbūt jums reikia papildomo patarimo. Ne iki visų daina informacijas teikia minutė, vat greitai. Jūs ne čia... vienas toksai. Absoliučiai. Absoliučiai. Galima tiesiog ieškoti tokių pat bendraminčių, bendrai kažką daryti, nes kažkam labai sunku vienam daryti. Taip. Tai norisi komandas, tai ieškokite. Vienas kitam tai padės, prižiūrės, ne, tai yra faina. Jo, man, aš labai išdžiaugiuosi, kai man parašo mano mokinės, visą laiką aš atrašau, stengiuosi palaikyti ir tikrai drąsiai, ir pavyzdžiui, kai aš pradėjau savo karjerą, žinok, aš kreipiausi į žmonės, kurių aš nepažįstu, bet aš noriu su jais dirbti, arba kurie galbūt mane galėtų įkvėpti. Ir žinokit, niekas neatsisakė man padėti, niekas. Aš tiesiog pasisiūlydau, sakiau, va, jūsų ten toks renginys, ar galiu jums ten pašukuoti, kažką padaryti. Ir žinokit, niekas neatsisakė. Ir per tai aš turėjau praktiką, turėjau kažkokią patirtį. Ir tiesiog nereikia bijoti, mes žmonės ir tikrai ne vilkai, niekas jūs ten nesuvalgys. Tikrai, jeigu jūs norite būti mano asistentė, parašykite man. Norite Natalijos būti asistentė, parašykite. O gal jai tuo metu dabar būtent reikia kažkokio meistrą, kuris padės truputėlį ten... Tai aišku, aš niekada neatsisakau pagalbos, niekada neatsisakau ir turim studiją, ne, kur tikrai galima ir tiesiog kai kada atidirbti. Dabar yra vat, ta galimybė individualius kažkokius paprašyti, ne, nu, ten atvesti modelį, kažkas nesigauna, ten tai nudažyti, tai kažką. Mes su Rima už,
karantinas, individualius mokymus iki 5 žmonių grupiai vesti galima, tai tikrai mūsų patalpa leidžia, tai jeigu yra tokių suinteresuotų, kuriems norisi vat, individualiai mažoj grupiai, prašom, tai visada galim padėti. Tai va tokia, rezumuojant truputėlį, tai pirmas dalykas, aš kažkaip ne taip užsidėjau tam kaukę, ne trukdo man. Nuosiu prispaudžiu. Tai pirmas dalykas, neribokite savęs. Jeigu jūs kažko norite, ieškokite kelių, ieškokite būdų, kaip tai pasiekti. Aklavičių nebūna. Gyvenime mes patys savo aklavietes kūrėme, nėra aklavičių. Reikia ieškoti, visur atsiras kelias, kur pasiekti. Ir tikrai atsiras žmogus, kuris jau padės, ne vienas tai kitas. Visą laiką bus durys, kurios bus atviros būtent jums. Ir tikrai jūs rasite bendraminčių, rasite kelių ir tikrai pasieksite. Svarbu užsibrėžti tikslą ir eiti kryptingai. Čia va vienas dalykas. Antras dalykas, niekada neturėti lūkesčių kitam žmogui, kad jis mane išmokins, kad jis man parodys, jis man... Ne, visą laiką viskas yra nuo jūsų priklauso. Ir stengtis kuo daugiau pačiai. Atsikėliau, šiandien planą pasidariau, reiškia penktadienis, aš šukuoju galvą. Noriu, nenoriu, einu šukuoju galvą, kad man, pavyzdžiui, ten gautųsi tam tikrą šukuoseną. Galima aš dar pridėsiu. Labai svarbu mintis, kad kol aš nepamiršau ją. Bet labai svarbu, jeigu turi didelį tikslą, prie jį reikia eiti mažais žingsneliais. Vat kaip Rima ir sako, turiu didelį tikslą tapti sėkmingų meistrų. Okei, o kokius žingsnius aš turiu padaryti? Negalima gulti ir galvoti, aš tapsiu sėkmingų meistrų. Reikia daryti žingsnius, tikrus žingsnius, kurie jums padės. Šiandien aš šukuoju galvą, rytoj aš dažau galvą, o paskui aš jau parašau, pasiūlau save, kad galbūt padėsiu jau pasistoti, vat išmoksiu tų šukuosinų, išmoksiu tų dažymų kirpimų. Žingsniai. Ir tada jūs pamatysit, kaip greit jūs daisit iki savo tikslo. Ir turėsit išpildyti tą savo svajonę. Ir tada jūs suprasit, kaip mėla būti tų, kaip sakyti, vat, turėti tą tikslą, turėti tą svajonę, kurie jau išsipildė. Užsibrėšit naują tikslą. Ir taip palaipsniui ir tampama sėkmingų meistrų. Jo. Nu va, aš manau, kad šiandien mes tą temą... Labai gražiai išsivystėm. Taip, išsivystėm. Aš manau, kad kas tokiam kelyje pačioj pradžioj ir kam sunku apsispręsti, tai tiesiog pagalvokite apie tai, ką jūs gausite, kokį malonumą jūs gausite. Ne apie pinigus, jokių būdų, čia ne antras, ne trečias, ne penktas planas turėtų būti. Apie tai, kokį malonumą jūs gausite, tik tai gaudami malonumą, jūs galite paskui būti sėkmingi ir pritraukite žmonės tiesiog kaip magnetas, nes jums patinka ir žmonės tai jaučia. Antras dalykas – dirbkite, tobulėkite, eikit, mokinkitės. Ir kaip ir Natalija sakė, viskas priklauso nuo vidaus. Bet šiaip reikia turbūt dar tokią mintį, nepaleisti žmonėm, kad jeigu jums atrodo, kad jūs apie visus galvojat blogai ir tuo pačiu ir apie save, pradėkit nuo savęs, pamilkit pradžiai save, tada jūs pamatysit, kad aplinkui pasaulis gražesnis, oras netoks ir niūrus, nuotaika jau tapo geresnė, vaikai netokie blogi, vyras simpatiškas, galų galė kolegės irgi geras daro savo darbą, ne, ir salonas netoks jau ir baisus, viskas ten irgi yra gerai. Ir pamatysit, kaip pasikeis pasaulis aplink jūsų ir va tas magnetas ir veiks, ne, jis įtrauks tuos sėkmingus žmonės prie jūsų ir jūs tapsit pat sėkmingu. Būkite pozityvus, žodžiu, būkite pozityvus. Jo, žiūrėkite į pasaulį irgi pozityviai, nieko nėra neįmanoma, viskas yra įmanoma, svarbiausia yra noras ir tikėjimas. Nu va. Puikiai. Gražiausiam dienos, puikiai smogai. Jeigu jums kokių klausimų kyla, jeigu norisi kažką dar pabendrauti, rašykite, mes... Rimai, arba man, mes mielai. Mielai pabendrausime. Viskas, ate visą. Ir viskas.